Žiūrėkit, ką turim, Lietuvos ateitį. Šiandien kartu turėsim treniruotę. Apie treniruotę bus, padarysim krūtinę, tik šiek tiek su tokiom manipuliacijom iš Deivido pusės. Bandysim apeiti Deivido traumą. Ir bus daug spaudimų žodžių. Bus labai daug spaudimų iš daug spaudimų, iš esmės daug supersetų, daug dropsetų. Pajungsim gale pečius ir žiūrėsim, kas gausis. Just too quick for it, peeling off like the whip orange. Seen the effort, it's piss poor. I got too much, I gotta tend to. Car payments and the rent due. Told y'all that I'm 6 foot, but with the money stabbing, I'm 10'2". Too much that I've been through, so I put it all in that rear view. Clean money in a black whip. Got old problems with a friend's new. Yeah, I'm in the big leagues. Told her don't miss me. Ballin' like Houston, ayy, feelin' like Whitney. Yeah, I need a bag, bruh. Send it through quickly. I'm making his dog. Like I'm in a big lease. Yeah, it's Tai papasakok apie šitą pre-workoutą, Deivi. Veiklioji dozė citrulino tikrai nebloga. Šešios štukos, tai gerai veiks pumpas. Jo, atrasme, aš, pavyzdžiui, prieš treniruotę mėgstu tos stipresnius pre-workoutus. Aišku, gal jų nelabai galima pirkti, bet nu, man jau tie paprasti neveikia. Aš turiu tokį, žinai, tekėją fainą labai, tai jis ten visokius, žinai, gauna. Tai jisai šiaip, nu, sakykim, kaip matai, čia stimulanto labai daug yra. Jo, jo. Tai aš, pavyzdžiui, man užtenka apie pusę skupo, žinai, pilno labai retai geriu, nes krešas, šaltiniai efektai man jų nereikia, žinai. Kiek šiandien gerti? Šiandien gal biškit daugiau negu pusę. Ne, aš kavos matai negeriu, kofeino stimulanto negeriu, žinai, kofeino negeriu. Tai realiai čia tavo vienintelis toks dalykėlis, ne? Jo, aš per dieną stengiuosi labai nevartot. Jeigu aš negeriu prie workout, tai dieną tada gaunas po dėlis kavos ir koks dar energetinis, žinai, be cukrus, viskas. Nice. Gerai, kodėl darai su ventiliai šitą dalyką, nes su guma ir pasipriešinimas eina ne iš tos pusės, o gravitacinis? Tu labai teisingai pasakėjai. Tai aš jį dažniausiai darau su trosais iš tikrųjų, arba su guma. Ne, dažniau gal darau su trosais negu su guma. Ja. Bet jeigu darau su ventiliais, tai aš mėgstu korpusą pakrypti priekį. Ja. Patį. O tu matai, aišku, svoris nukrypsta. Ir tiesiog bandau rotuot, bet aišku, vėlgi lėtai. Čia labai, žinai, nėra labai didžiulės įtampos. Okay. Bet tu čia gal labiau sustiprinti tą maksimalią jėgą. Ir aš pastebėjau, kad vieną dalyką, kad būtų šitą rotaciją aš stiprindamas, mano benčas labai sustiprėjo. Ir šiaip, žinai, traumų tik ne mažesnė. Aš tik vis dėl to. Dėl to darau rotatorius aš tik su hanteliais, bet su hanteliais daug pakrypęs. Ir tada darau viską su trosais. Absoliučiai. Hopped in the whip and we all in black. Shawty wanna ride to the hop in the back. Zero to 100, seen a rap on the dash. They're catching up, dog, I'm moving too fast. I'm in the big leagues. Told her don't miss me. Aš padarau supersetą tokių. Tai tada aš kart pasiemu, žinai, trosą. Susimažinai gali svorį. Jeigu sunku. Tada iš alkūnės. Ačiū. Alkūnė priglausta. Jo, visiškai ir stengiasi iš alkūnės. O čia. Irgi sitempęs pats tiesus. Iš esmės, ką mes dabar darysim? Tiesiog tokia vos ne kaip pulloverio pozicija, ne? Jo. Ir dabar pratempiam. Ir jeigu turi traumų su pečiais, iš karto tau tempia ne tik krūtinę, bet ir pečius. Palaikai, realiai kuo ilgiau, nu 10, 15 tai tikrai. Jeigu jau tik diskomforto, turi triggerį. Tau bus sekančią seriją, bus žymiai lengviau, nes jau atsivers krūtinę. Nes dabar man žymiai lengviau daryti, va žiūrėk. Va, aš iš tūkus pasiemu. Čia toks gaunasi aktyvacija realiai. Visiškai, čia aktyvacinės yra pasiemas. Tam, kad atvertume, paruoštume krūtinę. Lėčiau pritpratinti, o daugiau grįžti, žinai, dinamiškai jau. Jo. Leidė lėtai. Palaikai dar kokias 3 sekundės. Ir iš trico grįžti. Iki vidurio, jo, daugiau nereikia. Tony don't miss me. Ballin' like Houston. Ayy, feelin' like Whitney. I need a bag, bruh. Send it through quickly. I'm making his dog. Like I'm in the big leagues, told him that I gotta go, dog. I'm riding a road, y'all. I think that I'm back in my bag now. So I need that go, y'all. Got his one. Ir tuo pačiu mes darydami po vieną ranką, mes, aišku, stiprinam disbalansus. Į vieną pusę tampa atskira kūno dalis.
tada tavo bendras bent išpilės, tas spaudimas ir tavo bendro kūno jėga sustiprės, nes mes visiškai stiprinam atskiras kūno galūnės. Presai tam, žinoma, taip pat. Jo, maladės. Ties, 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 ties. Ai, tu iki ten keliuočiai. Kad seratus apajungtume. I need a bag, bruh. Send it through quickly. I'm making his dog, like I'm in a big lease. Yeah, told him I'ma hit it out of stance. I deserve another 100 bands. I deserve another 100 fans. Told him this was always in the plans. I just did it cause they said I can. Blowing euros when I'm down in France. Labels asking how I build a brand. Told him put a check up in my hands. We got time, no cap. Taigi turime antrą pratimą. Hamerio spaudime. Treniruoklyje. Davido, aišku, privorkautas taško per daug. Šneka tarp seto porą minučių, o dar tik tai trams sekundžių, tai aš nesuprantu. Einam, pažiūrim, ką šį turi. Ballin' like Houston, ayy, feelin' like Whitney. I need a bag, bruh, send it through quickly. I'm making his... Up. Big Lee's, told him that I gotta go, dawg. I'm riding a road, y'all. I think that I'm back in my bag now. So I need that go, y'all. Got hits when he throwin' a fastball. Just too quick for it, peeling off like the whip orange. Seen the effort, it's piss poor. I got too much, I gotta tend to. Car payments and the rent due. Told y'all that I'm 6 foot, but with the money. Kiek kardio pas tave dabar šiuo visu? Tai bus, tai šiandien pirmo kardio treniruotė. Pirma iš viso? Eisiu. Nu matai, aš darbę sudeginu. Darbę suvaikštų 15 km. Ir aš pastoju vaikštų, pastoju 2. O sportuoju 5-6 kartus per savaitę. Tai žinai, pasit pakruoja nemažai gaunas. Tai gaunas, tas low intensity vis tiek dienos. Jo, jo, o dabar reikės padidinti biškį intensyvumą, žinai, nes nebekrenta svoris. Aha. Svoris realiai stabiliai laikas jau beveik savaitę laiko. Proporcijas keičiasi. All in the raps, had a few friends but he suck in the past. I don't even trip when I'm thinking about that. Hopped in a whip and we all in black. Shawty wanna ride to the hop in the back. 0 to 100, seen a rap on the dash. They ain't catching up, dog, I'm moving too fast. I'm in the big leagues, told him don't miss me. Ballin' like Houston. Delnus išsukam į vidų. Leidžiam va šitaip, kad nusileist. Ok, ventėl kūnės ir leidžiu žemyn ventėl. Jo. Ir alkūnas jo labai buvo į priekį. Bus spaudimas irgi. Bet spaudimas bus siaurai. Vėlgi, spaudimas iš galūnių. Čia užvarginsim realiai tricą visiškai. Ir čia realiai išvarginam visiškai tricą. Tricą sustiprinsim gal krūtinę, o kai pradėsim tokias padaryti keletą, galima tokio treniruočio mėnesį laiką padaryti, nedaryti. Grįž prie įprastą splitą. Spaudimas ant kiek sustiprės. Aš atsakau, aš to pasme, jeigu pradėjau šitą treniruotę daryti su 20-ukais, o dabar darau su 30 kg vieną ranką. A. Tai dabar jeigu darysiu, va čia, mes hamerį davėm virš 100, žinai. Yeah. Tai žinau, kad normalus benčas dar stipresnis bus. Gerai. Jo, neutraliau. Neutraliau. Jo, dabar įsispaus, jau įsispausk. Pasispausk, jo, biškį neutral. Delnai pasukti. Yeah. Jo, ir lenkies. Lenkies, lenkies. Leid. Spaudi ir sutrauki. Jo, ir iš alkūnių. Okay. Jip. Ir tiesk kaip pat viršaus. Jo, jo, delnais, va šitai. Ir iš alkūnį spaudė. O kieta, žiauriai gerai. Matysi, tavo šitie šoniniai mažiukai susitraukinės, va šitie. Va šitos labai pradėsi pajausti, ypač kai nuleidi. Nes taip juos pratempinėsi, būtent šitom keistam kampe. Labai gerai. Lenk, spaudė. Op. Gerai. Dropas. Tiesiog padarysi, 8 bus labai gerai. Jo, ir čia suliesk. Suliesk, jo, ir leidi. Iš alkūnį. Leid. Spaudė. Op, tiesiai strauk. Op, greitas. Op. Lečiau. Greitas. Op, iš alkūnių. Tiesiai, alkūnės į vidų. Neina jos išorę. Spaudė. Op. Eina.
Ir dabar lėtai, lėtai, negatyvas. Jeigu pratinam 2-3, viso. Tiesiogiai, krūtinės nedarėm, bet krūtinė visa užsipumpavus. Toks ir buvo tikslas. Nu, ta prasme, tiesi per aplinkui. I deserve another 100 fans. Told them this was always in the plans. I just did it cause they said I can't. Blowing euros when I'm down in France. Labels asking how I build a brand. Told them put a check up in my hands. Who got time, no cap. Made a few checks, but they all in the rest. Had a few friends, but they suck in the past. I don't even trip when I'm thinking about that. Hopped in a whip and we all in black. Dar vienas patimas, kurį mes dabar darysim. Tai dabar darysim crossoverį, bet jisai visoks labai... Nu, spaudimas realiai čia labiau negu crossoverį, iš tikrųjų skaitas. Tai jis irgi vėlgi labai specifiškas gaunas. Mes, ką mes darom, atsiklopam. Antras momentas, ką mes darom, tai tiesiog spausim būtent iš trico, tai gausias vos ne kaip lygiagretas, kaip dipsai. Spaudimas tiesus ir įgalą nusileidim. Ir taip kokį 10-12 kontroliuotų. Bet alkūnės plačiau paėmė, ne? Nu, plačiau, bet stengiasi siauriau, žinai. Iš trico, žinai. Nes jos plačiai išėna. Išėna, tai pasiaurink tada, nes aš nematau jį. Pasiaurink, va, good. Va, va, va. Davai. Ir dabar bus pašau repai. Tokie su minimalia inercija, bet kontroliuota. Partial repsų, kad kai negali atlikti jau pilno pakartojimo, jo, tai jo. Sumušti raumenį. Aš esu už, aš pradžiu buvau labai priešiškas, bet nu, ta prasme, žiūrėk, vis tiek esmė ne svorija, o kokį tu krūvį sukursi. Jo, nes raumo vis tiek supranta krūvę. Nes... Taip, jis nesupranta, kur yra 20 kilogramų, kur 100, kur 200, jis jaučia tik krūvį. Tai pabaigai, damušimui visada yra gerai, bent jau mano nuomonė. Bet vėlgi, taip, kad nesavęs nesutraumuotum, ir kad kontroliuotum, ta prasme, nes, nu, kiti, žinai, iš sanarių daro, yeah. Rauna, bet labai kaip... Labai daug ir necijos, duodar tada net nejaučiu pačio raumenį. Taip, ir traumų tingi didesnį. Like Houston, ay, like Whitney, yeah, I need a bag, bruh, send it through quickly, I'm making his dog, like I'm in a big league. Yeah, told him I'ma hit it out of stance. I deserve enough, was always in the plans. I just did it cause they said I can't. Blowing euros when I'm down in France. Labels asking how I build a brand. Told him put a check up in my hands. Who got time, no cap. Made a few checks, but they all in the rest. Had a few friends, but they suck in the past. I don't even trip when I'm thinking about that. Hopped in a whip and we all in black. Pirmas pratimas pečiams. Iš esmės šoniniai deltai. Variacija atsigulus. Darėm su kabeliais. Išvedimus. Pilnai čia buvo ištempimas ir tada sutraukimas pačiom gale. 10-12 pakartojimų padarėm, 3 serijas iš esmės ir dabar šoksim, bandysim dasimušti toliau šonį. Darysim mostus, tai pirmiausia padėsim tiesiog mostus su tokiu vidutiniu svoriu, kažkur žinai, 10-12 pakartojimų, jo kontroliuotai, tokie, ane? Riešų nesiki vidu? Minimaliai, realiai, iš alkūnės labiau pakeliu. Ballin' like Houston, ay, feeling like Whitney, yeah, I need a bag, bruh. Darom pečius, tai va dabar Augustas daro, ne iš inercijos, kontroliuok biškį. Pečių nepakelk, biškį, jo, iš alkūnės labiau, lengvai pratempi, lietai leidi, lietai leidi. Jo, ir esmė tame, ką mes darom, tikslas ilgai, kontroliuotas svoris, kad visą laiką turėtų petys įtampą, kad pastoji būtų įtampa, nes tai tiek, dumoja greitas mūsų skaidlas. Padarom 10-12, kiek galim su svoriu, tokiu didesnį truputėlį, bet ne maksimaliai sunkiu. Tada iškart darom dropsetą, tam, kad pastovi palaikyti pečiams įtampą, nes petys yra toks raumo, kur pastovi, reikia laikyti tą įtampą. Nu, išgaunas truputėlį greičiau, stengis pečių nekelt, jo, darai, jo. Ir tada jau čia kiek eina, irgi gaunas 10 pakartovim, ne daugiau, tada darom vėl dropsetą su dar mažesniu svoriu, padarom pasnikam pakartojimą, su užlaikymu, lietai pratimbėm, pajaučiam tokį skvizą, tada taip gražiai pečiai prasitempia ir tada darom iškart super set. Tai čia gaunas realiai galvos ne tik kaip giant setas iš esmės, nes mes labai daug skirtingų pratimų darom. Palaikom pastovę įtampą ir labai intensyviai pasijungia pečiai. Jie tada tiesiog dega, nes pečiam reikia degimo. Ar daug nereikia nuleisti iš tikrųjų,
gali vat, kažkiek vat, tiek, vat, vat, o ir viskas keli. Neišinerzės, stengiasi kontroliuoti. Iš pečių. Ir dabar užmes, išgil vieną užmes. Užmes, laikyk, lietai, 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 pats, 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 pratem, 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 pratem. Fast, yeah. I'm in the big leagues, totally don't miss me. Ballin' like Houston, ayy, feelin' like Whitney. I need a bag, bruh, send it through quickly. I'm making his dog, the whip orange. Seen the effort, it's piss poor. I got too much, I gotta tend to. Car payments and the rent due. Told y'all that I'm 6 foot, but with the money stabbing, I'm 10'2". Too much that I've been through, so I put it all in that rear view. Clean money in a black whip, got old problems with the... Tai ką, viskas, ne, baigiam treniruotę? Kaip to, Augustai? Tikrai pavargau, žinokit, nesu treniravęsis taip, kad būtent super serijomis. Ir taip skirtiniais būdais, tokiais pratimais, ir viena rankai buvo spaudimas, ir pulloveris iškart pratempimui, ir pušinam iki limitų realiai. Treniravomės vos ne pass-fail, tokį perėjom tašką iš esmės. Taip, nes iš esmės aš kaip ir sakau, kadangi turiu šiokį tokį trigerį, aišku, tas nu, problema apmažėjęs, bet esmintume, kad mes, kaip ir pasako Gustas, mes bandom jį apeit, darom treniruotę tiesiai per aplinkai, aktyvuojam krūtinę tiesiog jos neaktyvuodami. Dėl to mes labai stiprinam pačias rankas, pačias galūnes, to pasiekoje sustiprinsim tricą ir kai turėsim įsti stiprų, automatiškai turėsim mažesnių traumų ir turėsim gerą spaudimą. Jo, tai treniruoti aš manau labai pavykusi. Dėkui Dėviui, kad atvarėjai. Ne, ruška, baigta žiauriai, faina, ačiū, kad parašėjai.